Sveiki visi, kas remia ir žiūri, šiandien mano svečias yra Tomas Matulevičius. Labas, Tomai. Labas diena. Tavęs nieks nepažįsta. Pažįsta gal keli žmonės ir Ukrainoje kelias dešimt. Bet Lietuvoje tavęs nieks nepažįsta. Tu ant tiek esi niekam nežinomas, kad mes gal ir nedarykim laidos. Tai. Visai nebloga mintis. Arba ne, padarykim laidą tam, kad tave pradėtų pažinot žmonės. Va, čia gera geras mano sprendimas bus, ne? Bet iš kitos pusės aš noriu pasakyti, kad gal, kai tavęs nežino, tai gali ir galvos mažiau skauda. Nu gal. Tai aš tau leidus pristatysiu truputį. Žinoma. Tomas yra karys buvęs, bet buvusių nebūna. Rankas ir neimas, neimas žinomo, rankas koks? Į atsargą išėjau majoro laipsnio. Majoro laipsnis. Tai čia jums ne kažkoks tai ten private first class. Čia yra majoras, respektas. Čia net aukštesnis laipsnis negu mano, nes aš esu Kandaharo... Ne, palauk, jo, Kandaharo leitenantas aš esu. Ne, ar ne Kandaharo. Kur mūsų bazė? Goro, kokia sosnė? Nekada? Čekčeranas. Čekčerano. Aš Čekčerano leitenantas mane išventijo. Rimtai, mūsų kariškiai mane išventino į Čekčerano leitenantus. Davė tokį, reiškia, afganų kažkokį... Nacionalinį rūbą tikrai. Kažką tai tokį. O masutkę davė ar nedavė? Kažką lyg tai davė. Buvo, kurią gali išraityti ir dažniausiai visi pirkdavo jas kaip plauktuvės ir eiti į pirtį Lietuvoje. Nežinau kodėl. Ir man dar tokia Dovido žvaigždė didelė iš tokio aliuminio, žinai. tai aš nemanau, kad Čekčerano leitenantas turėtų nešio Dovido žvaigždę. O gal jinai atliko funkciją kaip šarvinės lėmenės, nes jeigu jinai buvo didelė ir iš... Nu, susargi, jeigu mane šaudo tik į tą vietą, kurį kabo, tai gal ir tikto. Supratau. Apie Dovido žvaigždę prakalbamo. Kaip tau Izraelio modelis? Ar norėtum Izraelio Lietuvoje? Šiaip iš tikrųjų Izraelio modelis yra, sakykime, unikalus ir labai patrauklus man kaip kariškiui. Mhm. Dėl daugelio priežasčių. Tai yra pirmas dalykas dėl valstybės požiūrio į gynybą, dėl visuomenės požiūrio į pareigą savo šaliai ir tuo pačiu saugumą. Tai yra mums kaip mažai šaliai, turinčiai, sakykime, mažą teritorijos gylį, kalbant apie gynybą. Arba neturintiems strateginio gylio neturintiems. Jo, neturintiems strateginio gylio ir turintiems tokius fainus kaimynus iš vienos ir iš kitos pusės. Yeah. Tai mums dėmesys, gynybai, pinigai, požiūris ir patriotizmas, kuris skiepimas turėtų būti iš kartos į kartą nuo mažų, kaip skinu nuo pirmų žingsnių, tai man jisai labai imponuoja. Gerai, aš paklausiu, tas vis tiek tu ne Čekčerano leitenantas, o rimtas majoras. O kaip tu manai, koks būtų protingas procentas nuo BVP? Izraelis yra labai aukštas, pas mus yra dabar 2,5, bet Izraelis nėra NATO narys, mes esam. Tai kur tas kompromisas? 3-4 procentai nuo BVP? Aš manau, kad kaip minimum 5. Minimum 5. Minimum 5, nes dėl ko? 2 procentai yra gerai, 2,5 irgi dar geriau, bet reikia suprasti tai, kad gynyba ir kariuomenė ir modernizavimas nuolatos reikalauja lėšų. Mhm. Tai yra, jeigu mes nusprendžiame šiandien, kad skirsime 2,5 procento, tai realus poveikis kariuomenė bus mažiausiai po metų dviejų, dėl ko? Dėl to, kad bus įsigėjama įranga, naujos technologijos ir taip toliau, tai nėra sandėlys ir nėra parduotuvė, kai tu atvažiuoji nusipirkai naujų bokserių, šarvuočių, haubicų, lėktuvų, nežinau, prieš tankinių ginklų, juos reikia užsakyti, gaminti ir tai užtrunka laike. Mm. Tai kai visi galvoja, kad šiai dienai skiriame 2,5 procento ir už mėnesio turėsime gerą ar už pusės metų gerą parengtą kariuomenę, tai taip nebus. Tai yra ilgas procesas, kuris užima laiko. Ir žinoma, kai žmonių parengimas karių, nes viena yra nupirkti geležį, bet vis dėlto mūsų yra moto ir mūsų matymas, kad žmogus yra svarbiau už geležį, teisingai. Mm. Ir tai duoda tai, kad parengti žmogų, jį parengti tinkamai, tai yra ne pusė metų ir ne 9, taip turiu, tai užima daugiau, jeigu kalbam apie didžiąją dalį profesionalios kariuomenės. Mm. Išlaikyti tą žmogų, specialistą ir žinoma, tuo metu jį apginkluoti individualiai ir tuo metu kolektyvinių lygmenių, tai yra šarvuočiai, technika, naktinių matymo prietaisai ir taip turiu. Okay. Gerai, dabar paliesim tokią įdomią temą. Žiūrėk, paimkime mano pavyzdį. Aš labai nemėgstu egzaltuotų dalykų, kai tas ateina iš sovietmečio, kai tėvynė visada rašoma didžiąja, kas yra mano galva per daug, kai yra plėšimas marškinių ant krūtinės, aš zarodinu viską. Tai man truputį tas, bet tai neaiškia, kad aš nemyliu mano šalies. Man atrodo, tas akivaizdu, kad aš atvirkščiai ją myliu. Ir tas stengiuosi, žinai, įskiepyti ir kitiems. Bet tokių kaip aš yra pilna ir juos gazdina. Va tu pasakėjai patriotizmą skatinti. Tai tas iš karto asocijuojasi su kažkokiu... Nacionalizmu tikriausiai. Ne, tą norėjau pasakyti. Su kažkokiu muštru ir nenatūralumu, su egzaltotumu. Tai ką tu tokiam žmogui pasakytum? Kuris gūžėsi nuo to. Vau, aš už tevinę, žinai. Nu, ar aš aiškiai suformulavau? Ir aiškiai, ir tuo pačiu neaiškiai. Patriotizmas, mano tokiu požiūriu, ta prasme, tai yra tai,
kad suprastų žmonės ne per prievartą brukama kažkokia idėja, tai, va, bet kaip pavyzdys, va, nu, vaikai. Mano vaikai žino, kas yra Vytis, kas yra partizanai, taip. Kas yra, ta prasme, už ką mes, dėl ko tėtis, dėl ko ten kiti jo draugai stovi, už ką jie, dėl ko jie treniruojasi ir taip toliau. Ir tai yra natūraliai. Žinau, kas yra himnas, jie moka žodžius, jie jį gėda, ne tik tai per ten, kaip pavyzdys, Liepo 6 dieną ir taip toliau. Tai va tai prasideda nuo mažų, mažų žingsnių, pirmiausia, šeimoje, paskui mokykloje tam tikri dalykai. Ir tai yra natūralus toksai, kaip sakykime, aš tai matau natūraliai procesą. Kai žmogus auga su to mintim. Ne tai, kad jam ateina 18 metų, įpašaukia į kariuomenę, sako dabar, himna 6 ryto kiekvieną dieną, vėliavėlė čia būtinai taip ir ne kitaip. Tas ir tais. Ir jeigu jis 18 metų neturėjo to, jam yra toksai iš karto stop. Nes žmogus iš principo yra tokia būtybė, kaip sakykime, kuri dažniausiai priešinasi viskam, kas jam brukama. Sako, užsisekti diržą būtinai, kodėl aš turiu siekti, negalima rūkyti viešo vietų, kodėl aš negaliu rūkyti. Tausime, daugybė reformų ir dalykų, kurį žmonėm pasako, dabar nedarysi to arba to, sukelia atgrasimo tokią, sakykime, ar ne, atmosferą. Tai mano matymu, kad tai turėtų būti natūraliai, bet pirmiausia nuo šeimos, mokyklos ir taip toliau, taip toliau, o jau paskui visą atributį, kad ten miesteliuose vėliava kabo labai šaunu, vat, pavyzdžiui, aš labai didžiuosiu, kai važiuoju savo šalyje ir matau Lietuvos vėliavą valstybinę, istorinę vėliavą, dabar žinoma dar ir Ukrainos vėliavą, tas pats ir Ukrainoje vėliavėlė, tas jinai yra, kaip pasakyti, ne perkeltinė prasme, bet tikrąja prasme tai yra simbolis tam tikro patriotiškumo. Ir kai aš matau sodybose plazdančias Lietuvos vėliavas, aš galvoju, kad žmogus natūraliai pasistatė vėliavos stovą, pasikabino vėliavą, nes jisai tiki savo istoriją, žino istoriją, žiūri į priekį, ta prasme, laisvai, paprastai savo patrioto akimis, jisai žino, kad jis save identifikuoja, sakykime, su Lietuva, su praeitimi, su ateitimi. Matai, pas mane yra stovas, vėliavai, stiebas, bet jis buvo sugedęs, jį neseniai su tais, aš vėl kelsiu vėliavą, greitai ją kelsiu, šiandien praktiškai. Žinai, kokią vėliavą kelsiu, žinai, matai tenai? Aha, matau. Kieno čia vėliava yra? Tokių vėliavų aš daug labai mačiau Lenkijoje ir netgi Ukrainoje, man šiaip istorija kaip patinka, tai man kaip pamatau, čia dabar realis yra ir Vytis, bet aš Ukrainoje labai daug ieškau tų ukrainietiškų arba vadžias paspolitos ir kitų, kaip sakau, visų vėliavų ir labai daug, pavyzdžiui, man patinka, kad vakarinė, ta mūsų vakarinė šiaurinė Ukrainos dalis tai yra Volynė didžioji ar ne, ir taip toliau labai daug ten. Konstantinas Ostrogiškis ir visi, tai man va, tie du vyčiai ir du realiai iš tikrųjų labai imponuoja, nes vėlgi tai yra istorija. Jau ištarėjai tą žodį, bet būtų gerai, jeigu pasakytum lietuviškai. Ne Žeč, paspolita, o kaip? Abiejų tautų respublika. Nu va, tai čia, kaip supratai, abiejų taip. Tautų respublika. Taip. Gerai, o tu kažką paminėjai, čia nacionalizmas, tarsi tu būtum impregnuotas ir indoktrinuotas to, kad nacionalizmas yra blogai. Kas šitoje vakarų kairės liberalai ar rusų propagandistai tau smegenį išplovė? O va čia ir taip ir nėra. Aš kaip tik nesu prie tą nacionalizmą, kol jisai nenuėna ten kažkokio kraštutinumo. Tai tada jis jau tampa ne nacionalizmo, o ultranacionalizmo. Taip. Tai va, tai man nacionalizmas, aš jau kažkaip netraktuoju kaip kažkokio blogio. Tai labai gerai, ačiū Dievui. Nes kitu atveju, tai nežinau, būtų tikriausiai labai sudėtinga gyventi, aš kaip pasakau, kaip Ukrainoje net kartais pasako, sako, mes tai čia banderovcai. O jūs tai, kas, sako, Lietuvoje tikriausiai kažkokie tai nacionalistai, bet ne fašistai, bet patriotai, patriotai, nes Ukrainoje, pavyzdžiui, būna tokiu atveju, kad nacionalizmą arba tą tokį patriotizmą sieja vat, būtent tokie dalykai, kad jeigu tu patriotas, tai tu nacionalistas, bet ne kažkoks piktybinis, sakykime, nacionalistas, kur tai ribotai jau žiūri savo interesų arba šalies interesų, bet kažkaip truputėlį plačiau. Tai jis tada jau nebėra nacionalistas, tada jis pereina į ultranacionalistą. Atsimeni, aš nežinau, ar tu žaisdavai Call of Duty. Žaisdavau. Tai Modern Warfare 2, man atrodo, ten toksai, kur vienas yra, vienas iš epizodų kažkur Azerbaidžiane, tu ten turi ilgai laikytis, ten su miniganu iš šito gatlingu, iš sumušto sraigtasparnio. Tai ten yra, tengi yra rusai, kurie yra antagonistai. Bet kartais Macmillanas sako, ar čia geri rusai, ar čia blogi rusai. Ir kartais, kai yra blogi rusai, tai sako ultranationalists. Nesako nationalists. Supranti? Supratau. Kiek tu ten taškų prižingdavai? Šiaip žaisdavau ir nemažai kompiuterinių žaidimus, dabar nebeliko tam kažkaip laiko. Šampantas pats reikia. Ir man kažkaip ir gaila laiko. Aš jau savo žaidžiu, aš nesakau, kad blogai, kas žaidžia, tai žaiskit, čia viskas turgoja, bet kažkaip ateina laikas. Akademijos laikais kažkaip mes vat, kariūnai, kai turėdom laiko, nes pasirodė pirmieji kompiuteriai, tuo laiko aišku nebuvo labai daug, nes buvo daug muštrų ir taip toliau. Čia buvo 2001-2005 metai karo akademija. Bet kars nuo karto žaisdom, bet žaisdom kažkaip tai pastebėjau arba ko Strike, Counter-Strike, arba Kazakus.
Tai yra, pasakyti, yra strateginis žaidimas, kad tau reikia užvaju, kaip sakyt, užkariauti žemės, išlaikyti žemės ir taip toliau, taip toliau užvaivati, jo, aš jau norėjau truputėlį maišyti. Tai va, bet kažkaip tai tuos tai žaisdavom. Aš išduosiu mažą paslaptį, kol mes su Tomu čia ruošiamės, Tomas turėjo keletą skambučių ir kalbėjo pakankamai gera, kaip mano ausiai ukrainiečių kalba. Nu ir turbūt ukrainiečiai geriau kalbė negu rusiškai, dabar ne? Jo, čia yra paradoksas, kai reikėjo laikyti rusų kalbos testą perinant į kitą poziciją iš gynybos atašą pavaduotoją. Pasirodo, mūsų kariuomenės turimi patvirtinti stanagai, tai yra, kaip sakyt, testavimo sistema, jinai civiliam gyvenime nelabai kam įdomi yra. Ir tu tada turi registruotis kalba.lt ar kažkur, čia netikrai nereklama. Ir tada turi gauti normalų sertifikatą anglų, rusų kalbos ir taip toliau, nes nelabai įdomu yra, kaip tu ten kalbėjai prieš tai. Tai kai man reikėjo kalbėti, iš tikrųjų, čia buvo balandžio mėnesis praeitų metų. Praeitų metų, tai yra, kai karas prasidėjo, buvo truputėlį sudėtinga pereiti į rusų kalbą ir ta dėstytoja, kuri mane testavo rusų kalboje, sako, jūs labai daug įpinate ukrainietiškų žodžių. Tai yra normalu, nes paskutinius pusantrų metų aš praktiškai išmokau ukrainiečių kalbą ir kai tu ją kalbi 24 valandas per parą, sakykime taip, nes ukrainiečių dabar nėra nes karas, nu, arba buvo mažiau, ir tie įgūdžiai išlieka ir tie ukrainiečių žodžiai nori, nenori įsipina. Netgi lietuvių kalba kartais pagalvoji greičiau ukrainiečiškai negu ta, bet... Tai gerai, patikrinsim, ką reiškia litak. Litak yra traukinys. Litak yra lėktuvas, taip kad... o kaip yra traukinys ukrainiečiškai? Nesakysiu. Na gerai, pasakysiu. Trukinuk. O kaip, o kaip? Potė. Potė? Potėg. Potėg, ai, potėg, nu, tai trauka, reiškia. Taip, ten, nu, taip. Tai čia gal lokomotyvas yra. Ne potė, o okay. Potė. O tu žinai, kad aš pusiau ukrainietis esu, tikrai pagal kraują. Ne. Tai žinau, dabar... ir, kurio krat, ir kurio dabar čia krašta? Mano mama yra iš Odesos regiono kažkur. Mama ukrainietė, jo. Nežinau, aš to fakto. Gerai, grįžkime truputį prie patriotinio auklėjimo ir prie tokio labai svarbaus aspekto. Žiūrėk, žmonės, kurie yra mano karta ir vyresni. Tai nes, mano karta yra labai ženklinė karta, ribinė karta, nes su mano karta jau nustojo draftinti į sovietinę kariuomenę. Tai tokie kaip aš, ten, ir ten prabuvę, ir dauguma jų yra traumuoti, ten ir PTSD tam tikrą formą, ir šiaip, nu, ir rusifikuoti ir gerokai išdurninti. Dėl to mes taip ilgai dar kapstumės po sovietiškume. Tai jie turi vaikus. Ir jų vaikai prisiklauso tų nesąmonių. Nu, ne nesąmonių, jie prisiklauso teisingų dalykų apie sovietinę kariuomenę, kad ten konslagerį šūdas, ten tai šis ne kariuomenė buvo, ten buvo kažkoks kalėjimas ir ten tuftelė buvo. Ir jie, tie vaikai, vadinkim, jaunimas, jie bijo į Lietuvos kariuomenę. Ir ką tu kaip karininkas jiems pasakysi, kad juos nuramintum? Kadangi turėjau patirties būti šauktinių vadu, tai yra nuo 2005 iki 2008 kalbos šauktiniai, plius minus, ir nuo 2015. Kas yra šauktinių vadas? Čia yra kažkokios pareigos specialiai? Sakykime, tai yra vadas, kuris vadovavo šauktinių padaliniui. Nesvarbu, ar tai bus būrys, ar tai bus kuopa ir panašiai. Iš tų metų buvau būrio vadu, tai kalbant apie ankstesnį periodą, o nuo 2015 metų buvau kuopos vadu. Tai yra, jeigu turi 128-130 karių plus minus, tai iš jų apie 20 bus profesionalai, tai yra seržantai, karininkai, taip. O visi kiti bus, tai yra šaukimo pagrindu arba savanoriai, sakykime, okay. Atėję tie. Okay. Bet nemaišykime su savanoriška krašto apsaugos. Taip, jo, tai yra tie šaukimai, kurie jau savanoriškai. Taip, tai tas. Tai, kadangi teko tokia galimybė, tai gal pakalbėkime apie tą 2015-2017 metų periodą. Ne, yeah, kai atgaivinom tą. Kai atgaivinome šaukimą dėl agresijos Ukrainoje. Tai ką galiu pasakyti asmeniškai ir kiek tikrai žinau, kokia yra situacija, tai visi tie mitai, kurie būdavo vat, prarastos kartos, to sakykime, vyresnės. Žolė dažysi ten, muštada. Jo, tai visiškai pasineigdavo ir po pirmo mėnesio, kai atvažiuodavo į priesaiką tėvai, tie patys, sakydavo, tu matai, kaip čia gerai gyvena, niekas nieko nedaro. Dar pabandydavo kartais nuo karto atsargiai užklausti, tai kaip čia gal seržantai, čia vyresni truputėlį kažkokia dėdovšina, to žodžio senai yra, gal daro. Ir tie jaunuoliai sakydavo, baikit jūs baikas, su mumis elgiasi kai su žmonėmis, seržantai tie patys lietuviai normalūs jauni vyrai, kurie motyvuoti yra. Toliau karininkai baigė karo akademiją, niekada ten apie jokį kalbos rankos pakilimą ar kažkokią, nėra net kalbos, balsą pakelti duodant komandą yra normalu arba kažką. Jeigu yra kažkokia nuoboda, ko vėlgi neidealizuokime tų jaunų žmonių, tikrai visi esame klystantys ir jie taip pat gaudo ir tų nuobaudų, nesvarbu kokia nuoboda, pavilodų grįžti dalinį ten arba tus nusivalyti arba drausmės kažkokie sutrikimai, išgėręs galiausiai grįždo, čia yra normalu, tai yra visuomenė. Tai tikrai to nebūdau, tai jau būdau po mėnesio, tai yra priesaika, kai tai praeidau į bazinį kursą.
jau po mėnesio atvažiavę ir tą visą tą laiką, ir tiek mano pavyzdžiai ir kiti, ta prasme turiu omeny, užiman vadovaujančias pareigas, nesvarbu, tu skyriaus vadas, būrio vadas, kuopos vadas, tai tikrai tų atvejų ir pažiūrėkime net toj pačioj spaudoj, nu kiek dabar yra nusiskundimų, kad kažką sumušė, sužalojo. O jau, jau antroji, vadinkim, Lietuva tos dalykus taip ištrauktų ir čia taip, taip ištrauktų, bet to nėra. Tai noriu tiesiog tiesiai šviesiai pasakyti, kad tikrai nėra jokios baimės, nes Lietuvos kariuomenė profesionali turi parengtus vadus, programą, struktūrą ir tikrai to neusėma. Ir kai sakydavo Ukrainoje, kai tarnavau tenai, tai sakydavau, žiūrėkit, pas jūs, va, ten yra dar labai daug, ten dažo ir tuos šaligatvių bordiūrus, ir žolė, ir malkas krauna, ir kapuoja, kam tų malkų reikia, aš iki šiol nesuprantu, aš jau nekalbu, kad taip tarnyba ant vartų, ten patrulė ir taip toliau, viską vykdo į ukrainiečiai ir mūsų kareičiai taip pat, bet papildomų darbų, kai išsiveža kažkur ten padažyti tvorą, arba suskaldyti malkas, arba pas kažkokį viršininką plytelės išdėti, Ukrainos kariuomenė aš dar mačiau anksčiau. Dabar, aišku, karas vyksta, to tikrai nėra ir ten ne tuo galvos ir užimtos, bet Lietuvos kariuomeniai aš tikrai nemačiau, tu prasme. Tikrai, tikrai... Gerai, aš tau pateiksiu pavyzdį, aš utriruosiu, tirštinsiu, bet vis dėlto tekia yra girdėti, kad kartais Lietuvos kariuomeniai patenka tokie iš vienkėmių, reiškia, iš kraujo maišinių, kad jie net nežino, kad dantis reikia valytis. Ir kariuomeniai jos išmoko valytis dantis. Ar tu vien nors vieną tokį matėjai? Į buvo 2005-2008 metų periode, buvo tokiu atveju, kai tiesiog aš sakyčiau, kad tai socialinių įgūdžių trūkumas galbūt. Ja. Tai yra šeimose galbūt, kuriuose, kaip pavyzdys, nu, būdavo iš kažkokų, tai sakykime, vienkimų ir panašiai, kur arba nėra tėvų, arba, arba tie tėvai, sakykime, užsiema veikla, kurie neturėtų užsiimti girtau ir panašiai, ateidavo tokių jaunuolių. Jie neturėdavo socialinių įgūdžių, bet jie nebuvo blogi, jie buvo tiesiog neturėdami tam tikrų įgūdžių, bet tada juos kariuomenė ne tai, kad priversdavo, bet tu turi adaptuotis, kai tu gyveni kambaryje, kuriame 10 žmonių, jeigu tu nesiprausi, neskalbsi savo apatinių, maikučių, ten kojinių ir panašiai, nu kiti to nepakęs. Ir tai jokių nebus būdų ten smurtas kažkoks ar dar kažką. Visi kalbasi, ar ne, ir visi randa tą kompromisą, sako, žiūrėk, taip negalima. Ir taip toliau. Ir jie tiesiog tikrai buvo tuo atveju, kai esi būrio vadas, kaip pozicijoje, esi labai arti karių, tai yra 30 savo žmogeliukų turi ir jiems vadovauji ir žinai. Ir tu žinai tas problemas, jeigu tu profesionaliai tai žiūri, klausi per skirių vadas, pats tikrini, pasikalbi su kariais, surandi kažkokį kontaktą mažesnėse grupėse pakalbėti. Ir jie nu, pradeda kalbėti, sako, žinot, vadas, nu, čia yra toksai biškiai reikalų. Ir tu tą pajauti, netgi tu gali pakalbėti, kai vado tavo rolė irgi yra kritinė, nes tu gali įsiterpti. Ir bet būdavo tokiu atveju. Jau dabar 2015-2017 vėlgi būdavo, sakykime, vėl kita karta. Jie galbūt labiau įnikė prie tų telefonų, kaip sakau, atjunk internetą, atimk telefoną, ir tuomet karys bus dar geresnis, nes jisai koncentruosis į kovinį rengimą, o ne kaip parašyti žinutę savo gražiai mergaitai, kas vėlgi nėra blogai, bet galėtų rašyti kitų laikų, ne tada, kai jam rodo, kaip reikės pastatyti atotampą arba automatą surinkti. Ne? Tai būdavo ir tokių, bet čia sakau, socialinių įgūdžių toksai neturėjimas, bet jų yra, sakykime, nedaug, labai nedaug. Tu matai tokių, kurie yra, buvo tokie, apie kuriuos mes dabar kalbam, bet kurie konvertavosi ir tapo visiškai fainai žmonėm, kurie po to išėjo įdomi jau demobilizuoti, sakytų tau, ačiū, mane pakeitė ir kaip man čia patiko. Buvo, buvo ir tokių atvejų, ir buvo tie paprasti žmogeliukai, kurie, sakau, ateidavo iš kažkokių tai tolimesnių kampų. Buvo net atvejų, kai nenorėdavo išeiti, baigėsi kontrakt, ne, kontraktas o 9 mėnesiai ir tie metai, sakykime, ir jis sako, aš galėčiau pasilikti kažkaip, tada ieškau, jis tu būdų, nes jis pasikeisdavo, jeigu jisai iš kažkokios šeimos, kurioje jam, sakykime, tiesiai išviesiai nesisekė arba buvo tėvai rodė ne tą pavyzdį, jis suprasdavo, kad gali būti ir kitas gyvenimas. Tai yra, jam ta kariuomenė duodavo daug pliusų ir jis suprasdavo, kad nebenori grįžti ten, tai tikrai. Būdavo tokių karių, kur nevažiuodavo namo, nes juos vis tiek išleidė svaidėlis. Jie nevažiuoja. Čia baisu yra. Šiaip. Bet būdavo, ta prasme, jisai pasikeisdavo, pasilikdavo tuo vadinamu liktiniu arba seržantu, pasirašydavo kontraktą ir tarnaudavo. Viskas yra kaip ir tvarkoje. Gerai, gal tavęs niekas neklausė ir tau bus netikėtas klausimas. O vis dėlto, Latvija čia tik dabar pradeda įvedinėti šauktinių. Ar tu esi susidūręs su Latvijos kariuomene, kaip jinai tau atrodo? O Latvija, kodėl neįveda šauktinių, kodėl tik dabar pradeda, sakykime, įvedinėti, aš nežinau. Nes aš labai atsiprašau, aš girdėjau, nežinau, kiek čia tiesos, kad pas juos tiek nelojalių dėl demografinės situacijos, kad jie tiesiog bijoja tą padaryti. Problemų su demografija pas juos yra, kaip ir žinome, taip pat ir su rusakalbiais tais gyventojais, tai vat automatiškai, jeigu kalba, kalba, nežinau, ten 50-40% kažkiek tai tos Latvijos. Apie 30. Galbūt 30 jo, tai vėlgi tai yra problema, nes automatiškai tai yra rizika, kad tie žmonės nėra labai lojalūs, nes jiems yra neįdomu išmokti šalies kalbą. Kalba, kurioje jie gyvena. Aš nežinau, kaip jie sprendžia ten pasų problemą, pilietybės teikimo problemą, bet jeigu jie vat,
nusprendė stiprinti savo karinės pajėgas įvesdami šauktinius, tai yra sveikintina, nes vien tik profesionalios pajėgos yra labai gerai, bet jos pirmas dalykas kainuoja labai daug ir tu turi suprasti, kad turėdamas mažas, bet gerai parengtas savo pajėgas, sakykime, karinės, tu tam tikrą laiką galėsi priešintis. Bet turėtų, jeigu tai yra nedidelė šalis, tai turėtų būti, sakykime, visuotinė gynyba, kur žmonės parengti, paruošti, apmokyti, ta prasme ir taip toliau. Tai yra tam tikras rezervas, ar ne, ką įrodavo dabar Ukrainos pavyzdys. Čia tiesiog rezervas, jo. Pajėgos, kurios stojo į mūšį, jų labai daug yra, ta prasme, sakykime, galbūt sąlyginai daug nuostolių. Ir vat nauji mobilizuoti, kurie ateina, arba atėjo savo noru iš karto paskelbus karinę padėtį, tai buvo tie patys kažkada tarnavę kariai. Taip, žinoma, tarp jų yra ir daug medikų, artistų, netgi rados deputatų ir taip toliau. Viskas yra šaunu, bet tai yra žmonės, kurie motyvuoti ir kažkada turėjo kažkokį karinį parengimą. Tai tas šauktinių rezervas, kurį mes vat, ir turime ir kuriame ir kiekvienais metais, kai 4000 tebų neparengėme, ar ne? Dalis jų papildo iš karto ginkluotasios pajėgas, tai yra pasirašo kontraktą 4 metam. Dalis jų tampa tuo aktyviu rezervu, tai kaip minimum žmogus 50 metų atsimins, kaip tas automatas veikia, kaip taktika veikia ir ta prasme tam tikras parengtumo lygis jam išliks. Tai nebus naujas žmogus, kuris visą gyvenimą žaidė Call of Duty ir tada jis pakviečia, jisai sako, čia bus panašiai kaip Call of Duty, bet tu niekada nelaikęs automato ir nebežinai, iš kurios pozicijos paimt. Tai jeigu Latvija tik dabar tą daro, stiprinasi, labai sveikintų, ta prasme, nes kiek žinau, ten jų pajėgos nėra labai didelės, nu, apskritai, ginkluotosios pajėgos, ten keletas batalionų, tai labai profesionaliai pažiūrėjau tai ir plus iš dviejų pusių sustiprina savo pajėgas dabar, turi artimiausią rezervą, kuris užpildys kaip kontraktininkai ir tuo pačiu rengęs rezervą, tai sveikinu brolius Latvius. Merginos, privaloma tarnyba? Aš sakau taip. Vakar kaip tik turėjau vieną tokią įdomią diskusiją vakare su, ta prasme, su tokia, sakykime, su mergina bare, nes turėjome ten tokią susisėdėjimą draugų ir tiesiog vat išėjo iš bendros kampanijos, sako, aš tai norėčiau, kad būtų privaloma. Jei 26 metai, sakau, kodėl, sakau, taigi tu galėjai tarnauti, tau niekas netrukdo. Ta prasme, tikrai, nu merginom šiuo metu vat nori būti, eiti atlikti pareigą pirmin. Ir tada ne, tai, bet jeigu šauktų, tai aš tikrai eičiau, nes dabar tai aš turiu tenai aš gyvenu, man reikia išlaikyti būtą tą ir tą, sakau, pala, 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 mes ne ten einam, jeigu tu sakai, kad tu nori, tai tas būtas per 9 mėnesius jis nesudegs, nepranyks ir taip toliau, tai čia, o jo, kas man, kaip man išlaikys, sakau, tuo metu, kai tu būsi Lietuvos kariuomenė, tai tu tave išlaikys Lietuvos kariuomenė ir Lietuvos valstybė, tai yra maistas, apranga, dienpinigiai, sakykime, tie kišenpinigiai ir galiausiai ta premija, kurią tu gausi gale, kai atitarnausi, viskas bus. Tai sakau, tau niekas netrukdo ir tu tikrai neišleisi nei vieno savo lito, išskyrus už, nežinau, ten šildymą, žiemą, jeigu tam būtų reikėti taip toliau, tau tikrai užteks tų kišenpinigių. Tai mes taip kalbėjom, bet tokia įdomi, aš iš tikrųjų galvoju, kad ar tikrai mums reikia, kad moterys eitų tarnaut, labiau plius negu minus, tai yra. Šiuo metu kiek eina procentalį, nežinau, gal 10% ar 15% iš visų mūsų šauktinių yra moterys. Sveikinu, jeigu atsirastų daugiau, būtų šaunu, bet aš manau, kad jeigu mes iš 4000 tų šaukiamų plius minus šauktinių sąraše ir tų savanorių yra 10%, tai yra 4-500 per visą, tai gal visuomenė atrodo, kad nu, nėra tiek daug norinčių entuziasčių tarnauti. Aš visą laiką noriu pasakyti tai, kad visą laiką reikia duoti pasirinkti žmogą, ne? Jeigu jis renkasi, ok, sveikinu. Jeigu nesirenka, tada reikia rasti kažkaip tai būdą jam pasiūlyti taip, kad jis norėtų to dalyko, ar ne? Tai va čia šiuo atveju sakyčiau, kad už tai, kad būtų ta visuotinė, bet jeigu matome pagal tam tikrus pjūvius arba rodiklius, kad tai visuomenė dar nenori to, ar tikrai reikėtų paimti iš tų 35 tūkstančių šauktinių sąrašų dar 35 tūkstančius moterų suplakti ir tada sakyti, vat, kas antras ten eina ar neina, nežinau, man tokia diskusija, kurią aš dar iki galo savyje neįsprendžiau, gal taip sakyti, bet daugiau plius negu minus. Major, kas čia per džemperis pas patį? Kas čia per aliuzijos į suaugusių saitus? Galima visą laiką patikrinti, tai yra nesudėtinga hubas. Ne? Galiu spėti, 10-oji kažką brigada, aišku, gale, o gaše, nežinau, pasiduodo. Akrema Girsko šturmova brigada. Šturmova, okay. Tai čia yra 10-oji kalnų šturmo brigada. Okay. Ukrainos, Kolomijos mieste dislokuota. Šiuo metu dislokuota jau 9 mėnesis Bachmuto apylinkės ir į viršų nuo Bachmuto, sakykime taip. Čia elitinis dalinys iš esmės, ar ne? Taip, čia yra profesionalus, labai profesionalus, sakykime, dalinys, su kuriuo teko turėti kontaktų, sakykime, iki karo, kai buvau gynybos atašė pavaduotojas. Ir taip pat karo metu, turiu omeny, palaikomas tikrai toks, sakykime, geras kontaktas, nes išliko daug žmonių, su kuriais teko dirbti, kursuose susitikti, nes turėjome
Lietuvos karinė mokymo misija, kur iš visos kariuomenės būdo siunčiami kariai, ar tai būdo snaiperiai, ar tai instruktoriai, ar tai vadai, ir taip toliau, taip toliau. Dėl to tam tikri ryšiai Ukrainoje išliko iki šiol. Nesvarbu, kad nebesu karys, ar ne. Tai va, tai su... O hub, jie yra įkūrę, kaip ir nedaugelis, sakykime, Ukrainos dalinių, bet dalinių, kurie yra aktyvus ir kurie galvoja, kaip prisitraukti paramą pas save. Tai jie turi savo ten, sakykime, fondą įkūrę, kuriame galima aukoti, donuoti pinigus, donuoti priemonės. Kiekvienas po savo omoną turi, taip? Po jo naomoną. Stengiasi turėti, nes Ohmanas pas mus yra vienas ir visos kariuomenės negali padengti. Visi nori turėti Ohmaną, tai stengiasi prisitraukti. Ir čia yra jų šita, kaip pasakyt, padovanotas jų džemperis man, kurio labai didžiuojasi. Ir perdodu linkėjimus nuo 10 brigados. Tikrai, mes apie Ukrainą būtinai dar pakalbėsim. Tikrai, tikrai, bet prieš tai tu buvęs misijoje Afganistane. Du kartus. Du kartus. Pagas, kažkurie pagai du buvo, ne? 8 metai 13. Pagas yra provincijos atstatymo grupė, ne? Kurie metai? 8 ir 13. Okay. Ar tu tikėjaisi, kad taip įvyks Afganistane, kaip įvyko? Ana tiesiog overnight pasidavė iš atidavo ginklus Ana Afganistano nacionalinė armija. Ar tu tikėjaisi nors kiek, kad jie kažkiek ten put up the fight? Nors kiek? Kad taip greitai pasiduos, tiesą sakant, netikėjau. Netikėjai, okay. Bet kad misija eina į feilą, tą pajutau, nu, atvykau 2008-2009 metais ir paskui 2013 grįžau. Pajutau, kad kažkas negerai. Kad, ta prasme, mes nuo to laiko per 5 metus nelabai paėm nuo to, kad išskyrus, kad suvenyrų turgui kainos paaugo, keletą gatvių kabulių išasfaltavo ir atsirado ten elektrinė kažkur kažkas, bet kas liečia afganistaniečių nacionalinę armiją, ar ne, tą mokymą ar panašiai, nu man jie netapo geresni per 5 metus, nes kaip karys, tu rintis patirtį, tu, ta prasme, tu gali pasižiūrėti, ar jie gerėja, negerėja, ten rimčiau atrodo, nerimčiau, ta prasme, tuos dalinius tekdavo jo matyti vis tiek daugiau mažiau, ar ne. Tai man toks susidarydavo įspūdis, kad mes kažkaip darome, daug labai resursų deda sąjungininkai, pajėgos, pinigai, mokymai, ginkluoti techniką. Nu, šokas, ten visi hameriai, visi šarvuočiai, naujausi sraigtasparniai, blehok ir visa kita, viskas buvo duota. Bet kai pradėjau jau tada, po truputėlį lysti tokį, kad batalionai Afganistano nacionalinės armijos yra ant popieriaus. Jeigu yra užrašyta 800 žmonių, tai ten yra realiai 100 žmonių, visa kita yra ant popieriaus, bet pinigai siurbiami kaip bendram. Tokie mažučiai. Rodiklė jau būdavo tuo metu. Čia kaip Tapinas dabar savivaldybės krato, kažką panašaus. Kažkas panašaus, jo, ir tuo metu taip galvodai, vat, važiuoji arba atvažiuoji ir sako, čia yra afganistaniečių batalionas. Nu, kaip kariui, žinančiam, kad batalionė turėtų būti nuo 600-800 žmonių, tai važiuoji tą bazę. Ir nematai tų žmonių, ta prasme, ten koks 100 vaikštinėja už rankučių susikabinę, sakykime taip. Jie ten nusiminėja savo reikalais, ten kažką žygiuoja, kažkur kažką dar. Gerbiamas Gogolis išrado terminą mirusių sielos. Jo, ir taip prasme galvoju, nu gerai, gal čia, gal užduotyje, gal kažkur, kur gal gyvena? Formuoja, gal dar kažką. Užvažiuoju po 2 mėnesių tas pats. Ir nu, taip man būdavo tokiu, bet galvoju, gal čia viskas gerai, aš gal per daug priekabiai žiūriu tai. O vis dėl to, Čekčiranas, taigi etniniai tadžikai, o ten kitur puštūnai, ten labiau yra savai, reiškia, Kalašnikovose. Tas skirtumas, jokio skirtumo nebuvo, ar tu matei kažkokį skirtumą? Aš taip kažkaip neišskirčiau labai to skirtumo, galbūt tik tiesiog, kad asociavosi, kad va, puštūnai tai kažkokie karingesnė ir labiau susispyrus ambicingesnė. Jo, kažkoks net respekto buvo. Jo, tas va toks respektas būdavo. Tadžikai man jie tokie pasirodydavo, aš nežinau, nu, mano asmeninė nuomonė, grįdai niekam, tokie nu truputėlį minkštesni ir tokie labiau... gražus vaikai. Vaikai gali būti gražus, bet jeigu jie labai pasiduoda į vieną arba į kitą pusę, man tas nelabai imponuoja. Iš tikrųjų, aš toks biškį greitesnės politikos šalininkas, tai man tas nelabai. O puštūnai man visą laiką asociuodavosi su tais jųjų buvusiais modžahedais, kurie kovoja prieš režimą ir taip toliau. Koks ir Kalašnikos. Ir šmėklos šitą palaidinę. Taip, sakykime taip. Jo. Na gerai. Tai aš tau išduosiu, ką aš kaip mokslininkas išsiaiškinau, kodėl Afganistanas turi tiek problemų ir kaip jas galima išspręsti. Nori? Tikrai visi norit. Pakelkit rankas, kas nori. Norėčiau. Aš vieną keliu. Gerai. Aš ten būdamas supratau, tai žinai, epifanija, kaip tu tau staiga, o, tiesiog lemputė galvojas proksta, tu supratai, kame reikalas. Kalnai. Ta prasme, ten reikia atvežti labai daug trotilo. Siganulintas visus kalnus vilniop. Ir tada po 1000 metų gal kas nors ir pasikeis. O kodėl? Todėl, kad kalnai yra labai nesveika psichikai. Aš kaip tik galvoju, kad ten man yra... Ne. Kalnai sveika psichikai, kai tu matai jos nuotraukui, reiškia, Google, paguglini kalnai gražu. Ar kai nuvažiuoju vieną kartą, ar du kartus. Bet kai tu ten gimsti užaugi, negerai.
Tu nori ginčyti su mokslininku kalnų, kalnų žinovu? Aš niekada nebuvau tas Montis Magija fanas, kalnų magija, bet Ukrainoje iš tikrųjų į aukščiausią tą jų viršukalnę 2 km 61 hoverlą vadinamą. Karpatai čia? Jo, esu užlipęs jau tikriausiai kokių 6 kartus, 2 iš jų žeminės ekspedicijos ten ekstremaliom sąlygom, o kitos visos vasarai. Man taip gerai, aš visą laiką galvojau, kad kalnai ne tik tai nuotraukui labai fainai yra. Aišku, tuo metu, kai lipi ten tas 9 kokias valandas, atrodo, joko čia draivo nėra ir sekso, bet iš tikrųjų iš kitos pusės tada būna faina, kai užlipi ant viršaus, jeigu geras oras pasidaryti nuotrauką ar pasėdė, bet jeigu blogas oras, tada galvoju, kam lipau, ar ne? Bet... Kalnai, kalnai yra. Ar man priminėjai, dviratyje filmavime yra Milda Norikaitė aktorė. Ir čia na dieną mes su Šapausku atėjom ir keitėmės, jinai baigė darbą, mes atėjom peliukų vaidinti. Ir jinai sako Šapauskui, koks tu aukštas, Himalajus. Himalajus, įsivaizduoju. Nu gerai, tai Afganistan. Dabar pereikim prie tikrai svarbių labai dalykų. Nuo kurių metų, kaip sakant, kiek tu metų pažįsti ukrainiečius, paprastą ukrainietį, karį? Nuo 2019, artimai. Kai atvykau Liepos mėnesį ir buvau paskirtas į gynybos atašė pavaduotojo pareigas, bet lygiai greičiai vykdžiau Lietuvos karinės mokymo misijos vadovo, sakykime, pareigas. Tai yra konkrečiai, vat, su tais kariais teko dirbti, perimti iš buvusio misijos vado pareigas ir tada jau prasidėjo ta mano tokia pažintis deep su Ukrainos kariuomenė, tai yra su mokymo centrais, ten kur mūsų kariai, mes turėjome mokymo misiją, reikia paminėti tai, kad mes buvome vieni iš 4 šalių pasaulyje, kurios turėjo mokymo misijas, tai yra mes, britai, kanadiečiai ir amerikiečiai į sveikatą. Ačiū. Ir tai buvome, mums kaip Lietuvai buvo unikali galimybė sėdėti prie vieno stalo su trim, sakykime, didelėmis šalimis ir dalintis tą patirtimi, o Lietuvoje sąjungininkai vertino labiausiai dėl to, kad mes kalbėjome rusiškai, tada išmokom dar ukrainietiškai. Aš atvažiavau 3 metų kadencijai, kariai keisdavosi kas pusę metų. Ten instituciniai patirtis išlikdau, ryšiai, kontaktai, kas Ukrainoje labai yra svarbu, jie pas mane užaugo po truputėlį, perdai vadas plus naujus teko užsiauginti. Ir besikeisdami, sąjungininkų vadai visą laiką kviesdavosi mane kaip vadovą į tuos in-briefus savo. Ir tada žiūrėdavau, sako, nors ten būdavo ir aukštesnių laipsnių ir matosi, kad nu, tikrai patirties turintys daugiau amerikiečių pulkininkai ir turiu, jie visą laiką vertindavo mūsų kaip lietuvių tą nuomonę. Nes mūsų tas, kaip sakau, mano buvimas ilgiau duodavo tam tikrų pliusų. Nu, turiu omenyje, kaip čia kas, nes jų atvažiuoja didžiulis štabas, jie turėjo štabus, mes neturėjom štabą, jie turėjo daug karių, mes turėjome mažai karių. Bet iš principo mūsų mokymas ir taip, kai mes priimdome ukrainiečius, kaip pavyzdys, labai paprastas pavyzdys taktinis, mūsų kariai veda šaudymo pratybas, ukrainiečiai supjauna grybą kažkokią, ne? Mūsų karys iš karto jam prieina ir rusiškai labai paprastai, aiškiai duoda velnių. Taip. Jeigu reikia ir per šalmą užtuoja ir visą kitą, nes tu pažeidė griežtai saugumo taisyklės ir tau turėtų būti šaudymas iš vis nutrauktas ir tiesiogiai duoda tokias pastabas ir rekomendacijas, kad jam daugiau klausimų nekyla. Jis supranta, kad klydo ir daro taip, kaip reikia. Tai yra griežtai aiškiai. Kodėl negali to padaryti sąjungininkai, jie tą daro privertėję. Ir tai užtrunka laike, poveikyje ir taip toliau. Ir tu, nu, kaip britai sakydavo, jums lietuviam paprastai, jūs atėjot, droštelėjo tą karį, jis viską suprato. Ir, o kai man pervertėja, sako pasakyti, kad jis ten su keiksmažodžiais fuck, kaip padarė, ir jam nepavyksta dabar. Bet ukrainiečių anglų kalba turbūt nėra pati geriausia. Tuo metu dar prieš karą. Prieš nėra, ir dabar karo metu jie vėlgi neturi to laiko, sakykime, mokytis, nes kariauja. O kalba nebuvo geriausia, nes, nu, tai, kaip sakyti, jie nelabai galbūt turėjo strategiją, kaip mokyti tuos savo karius anglų kalbos. Visi sąjungai skaito, jūs mokykitės, nedarykite, nereikia jums tų vertėjų ir taip toliau. Jie net universitetų turi karinių vertėjų, ne katedrą, sakykime, katedrą netgi. Rengia jaunus studentus kariniais vertėjais. Čia kaip absurdas. Aš ir sakau, tai kiek jūs laiko verengsite savo vertėjus? Gal geriau vietoj katedros anglų kalbos katedrą ir mokykite karininkus. Ne, tu, ne, ne, ir jeigu žantus. Tu nori į NATO, tu negali nemokėti anglų kalbos. Nu, viskas. Sakau, tai, viskas labai paprasta. Nusitikite reikalavimus ir visi tie mūsų generolai ir patarėjai ir kariuomenės vadai sakydavo tą patį ir netgi sąjungininkai sakydavo, tai mokykitės, pradėkite anglų kalbą, mokytis, nes jos reikės anksčiau ir vėliau. Nu, bet šiuo atveju jau dabar karo kontekste tikriausiai anglų kalba nueina į antrą planą, svarbiausia reikia kita vertus kare dažnai nugalėti prieš kacapus, o paskui išmokėsim. Drono operatorius Povilas čia buvo.
Stankūnas, tai sakė, pažįstumas. Manau, daug aš tų įpilsiu geltono vyno. Skirtingai, negu yra įsivaizduojama, kare labai dažnai tu turi labai daug laisvo laiko. Nu, kol tu lauki. Taip, nuo to ruošiesi operaciją, dar kažką po operacijos. Taip, ir tu tada mokykis, bet kita vertus, kas mes tokie, kad patrinėtume, gal žmogus tiesiog nori laišką perskaityti iš namų. Greičiausiai jo, susisiekti su šeima, su artimaisiais, pasisemti jeigu kažką, tai ir taip toliau, Čia yra normalu, tai yra labai žmogiški, kariui artimi ir reikalingi dalykai. Kai viskas baigsis pergalę, tikėkime. Mes lietuviai turėsim ten didžiausią welcome, turbūt, su lenkais ir britais. Ne? Jie realiai bus ten myli ir gerbė. Manau, kad taip. Manau, kad taip. Mūsų iki karo, ta prasme, vertinu tiek, vėlgi, kalbant tiek apie karinę pusę, tiek apie draugus. Žiūrėkime istoriškai. Turime iki invazijos. Taip. Bet tiek apie šiandien susimoviau renginiai, pabradėjai. Aš įvesiu į kontekstą trumpai. Šiandien mes tojim buvom renginį, vadinkim komersinis renginys, ten buvo prezentuojami ginklai, nesiplėsiu apie tai, man teko garbė įvesti, ir buvo pirmieji, kurie pristatė savo produkciją, buvo realūs koviniai žmonės iš Ukrainos, mergina Katerina, kalbanti lietuviškai, ir vyrukas, kuris nekalbėjo lietuviškai, ten jie pristatė savo produkciją, ir aš ją kalbinau kaip vedėjas, ir aš leptėliau, sakau, prieš Krymo krizę, aš leptėliau, netyčia leptėliau, nes sakau, ne prieš krizę, aš tada pasitysiu iš karto, atsiprašau, prieš karą. Tai mes yra bendras turimas laikyti, kad karas prasidėjo tada, o 22 metai yra tiesiog invazinė stadija arba jo eskalacija. Kaip ukrainiečiai sako, plataus masto karinė operacija. Taip, nu, svarbu tą įvardinti, nes karas... Nes karas jau, 2014 metai, aš irgi tą patį sakau, ir kai visi sakydau, dabar prasidėjo karas, ko ne karas prasidėjo prieš 8 metus. Tai va, kur mes buvom? Tai jo, mes būsim, turėsim aukštesnę ranką, kai viskas gerai baigsis. Taip. Atvažiuosim į Ukrainą, į šitą, į Krymą ir vietiniai kokie nors jau po karo atsigaunantis ukrainiečiai jachto galės mus pavežiuoti nemokamai, nes mes pasakysim, mes iš Lietuvos, jis sakys, o, hočite du jachto. Šiaip tokiu atveju, kai tu pasakai iš Lietuvos ir tau arba nemokamai kažką padaro netgi iki karo būdavo, arba iki į tave žiūri. Iki 14. Iki plataus masto. Gerai. Torgnenijos. Tai ir taisau, taip. Okay. Tai būdų ir tokiu atveju, ta prasme, tikrai nemažai ir tikrai, kaip pasakai, kad tu iš Lietuvos, o ypač vakarinėje Ukrainoje, jie niekada Lietuvos neskaitė okupantais, niekada. Skirtingai nuo Rusijos, ten Lenkijos ir taip toliau, nes jie sakytų, o lietuviai, su lietuviais viskas buvo gerai. Kai buvo apie jų tautų respubliką, sakykime taip. Taip. Ir jie ten labai šiltai. Ir jie visai nenori vokti mūsų istorijos, ko nepasakysi apie tos, kurie truputį arčiau mūsų. Jo, visiškai nenori vokti istorijos ir tam pačiam Lūcke, Liubarto pilies papėdė Vytauto karūnos restoranas, tada leidžiame žemyn per Lvovą ir taip toliau, nueiname iki Mukačevo ir kai aš nuvažiavau į Mukačevą prie Vengrijos sienos ir kai pamačiau, kad jų pilyje yra Lietuvos didžiosios kunigaikštystės, kambarys įrengtas stovi riteris ant žirgo ir taip toliau, ir kambarys įrengtas kunigaikščių miegamajame, nu, ta prasme, didžiausiame ir geriausiame šiaip kambaryje pilyje, aš buvau šokę, kad iki Mukačevo, iki Vengrijos sienos atsimena lietuvius didžiuliai stendai. Kambaryje, kur užtaisomi kiti kunigaikščiai. Kaip? Kambaryje, kur užtaisomi kiti kunigaikščiai. Jo, tai irgi tokia simbolinė riterio funkcija, sakykime. Taip, ir mums visai negaila pripažinti, kad tos Ostrogiškis buvo ukrainietis. Ir mes neturim su jais problemų dėl istorijos dalymos. Visiškai ne, o kuris vat, vėlgi dabar su tuo pripažinimu, kas kur buvo, čia vėl prasideda nuo identiteto. Mes turime istorijoje tikriausiai labai daug pavyzdžių, ar ne, tas pats Tadas Košiuška, ten Ostrogiškis, taip toliau. Klausimas, kuo jie save tuo metu identifikavo, nes aš įsivaizduoju, tuo metu save identifikuoti, ar tu lietuvis ukrainietis, baltarusis ar lenkas būdavo šiek tiek sudėtinga. Dažniausiai jis žiūrėdavo, kur gimė, ar ne? Kaip pavyzdys, jeigu tu gimėjai ten prie Lucko, nu, tai... Tuo metu ten kas, Volynė, trampampam, bet tu nežinai. Tai va, tai labai įdomus tas identiteto, sakykime, klausimas ir kaip tu save identifikuoji, kuo? Litvinais, kaip politonimas, kaip politinė tauta, etniškumų, tokių, kaip mes suprantam šiandien, tada nelabai ir buvo. Nors jie buvo pagal faktą, kalba, papročiai, paplitimo realas. Taip. Nu, bet gerai, čia nes mes ne apie tai čia. Tai, o dabar tu esi sukirskai klystų prekybos atašė Ukraina. Komercijos. O, tai čia viskas komercijos, viską perkam, parduodam. Tai turbūt dar ir popsą klausai. O kas yra popsas? Komercija. Kaip šiandien renginėje, kuriame tarp kitko buvome, ten kolegų buvo daug iš kariuomenės.
Ar ne? Visgi, nes neilgas laiko tarpas, kai aš ten palikau kariuomenę, iš tikrųjų, tai tik nuo rugsėjo mėnesio su komercijos atašė, tai čia visiškai nedaug. Praeitų metų rugsėjo. Ir jie klausė, o tai kaip čia komercijos atašė dabar ties tokiam renginyje profilis, kurio yra labiau gynybinio pobūdžio? Ir aš sakau, hebra, karas yra didžiausia komercija eva. Šiaip iš tikrųjų taip yra. Ta mes matėme ir Afganistane ir taip turiu, ir paskui su kitais kolegom susitarėm, susitikome. Tai yra, nu, iš tikrųjų, komercija. O karo metu nei biznis, nei verslas jis neturi sustoti. Ir tą labai griežtai reikia aiškiai suprasti. Ka, Ukrainos atveju, jeigu galiu pasakyti, tai pirmom dviem savaitėm buvo truputėlį lengva šoka šaliai, ar ne, ką daryti, kaip daryti, visi įsireikėjo prie punktų, išduokit man automatą, aš eisiu kariauti. Viskas stojo, logistika stojo, sienos susidarė, nėra degalų, nėra bandelių, nėra hotdogų. Visos produktės uždarytos, nes šalis nežinau, ką daryti, kas veža savo šeimą link sienos, kas eina tarnauti, kas žiūri apskritai, ką čia daryti, kas, nu, karas nenutinka kiekvieną dieną. Bet tada ukrainiečiai sužaidė, sakyčiau, strateginis komunikacijos jų departamentas arba pati mintis buvo labai gera. Antrą dieną karo, tai yra 25 dieną, visur pakarinėje Ukrainoje ties Lvovo buvo iškabinti plakatai. Nors žmonės tiesiog masiškai bėgo iš šalies. Tai yra, nu, iškabinti plakatai. Nu, aš labai atsiprašau žmonės, tai moteris, vaikai. Ir moteris, tie, kurie... vaikai, tai vyrai nuveždavo šeimas per sieną, nes jų neišleisdavo ir grįždavo atgal. Didžiuliai plakatai, tai yra visi stendai nuplėšti, visos partijos, ten, kur reklamavosi, ten dar kažkas, niekam neįdomu. Taip. Visi stendai parašyta, ukrainieti nebėg, gink savo šalį. Na, tai yra važiuojant...